Sveiki visi, mes šiandien sveikinasi Šrumzi ir visų pirma norėjau jums be galo padėkoti už tą pirmą 100 subscriberį. Jūs esate absoliučiai nuostabūs ir nepakartojami ir ačiū, ačiū jums labai, ačiū jums visiems. Tikrai labai džiaugiuosi šito pirmo savo achievementu ir tikrai dėl to jaučiuosi labai puikiai. Tai tikrai dar kartą labai visiems ačiū. Na, o dabar galime pradėti tai, ko čia ir atėjote, tai yra kurti geriausią shooting guardo buildą. Tai iš karto noriu pasakyti, kad shooting guardo buildas šiame žaidime yra orientuotas daug labiau į proamą arba reką, nes parke žaidžiant 3 prieš 3 dažniausiai sudėtis yra į žaidėjas, lockdownas ir centras. Tad vietos tenai shooting guardui kaip ir nėra, iš tikrųjų galite žaisti ir dviem mažai žaidėjais, tai yra point guardu, shooting guardu ir centru. Tačiau manau, kad tokiu atveju varžovai žaisdami su ta geriausia, pavadinkim, meta trijulė, tai turės pranašumą prieš jūs visada. Taigi, proame labai daugelis komandų vis dar naudoja du įžaidėjus, tai yra point guard ir shooting guard pozicijas užima įžaidėjai, tokio kaip atskiro shooting guardo kaip ir nėra. Ir dažniausiai, jeigu vienam iš įžaidėjų sunkiau sekasi pultis, tiesiog duoda kitam, tai pasikeičia ir morališkai taip lengviau, ir galbūt vieną dieną yra, kitą dieną yra, kitoj dieną. Tačiau kuo toliau, tuo daugiau atsiranda ir atskirų shooting guardų. Tai šiandien būtent tokį ir sukursiu. Tai žinoma, vardas ir pavardė kaip visada nesvarbu, ir nors tai ir yra shooting guardas, tačiau kursime point guardą vien dėl didesnio badžių kiekio, tačiau jis vis tiek žais shooting guardo pozicijai, žinoma, ranka ir numeris taipogi nėra svarbus. Pilo pyragas bus visas žalias, tai yra shootingo pyragas, ir physical bus, žinoma, labiausiai orientuotas į greitį, tai yra pats pirmasis. Taigi, dėliojant atributus, užkelsime lėjapą iki pat pangalo, daugiau finishingo neliesime, tai yra sharpshooteris, tai po krepšiu su juo iš tikrųjų labai gerai užbaigti atakas, nereikia tikėtis. Shootingą kelsime beveik iki pat galo, kol turėsime visus 30, tai yra maksimalų skaičių shootingo badžių, tai šiek tiek post fade'o naimsime. Playmakingo šitas žaidėjas turės netgi 15 badžių, tai kadangi tai yra visiškai žalias piragas, tai reiškia, kad maksimaliai badžai gali būti goldiniai, tai reiškia, turėsit 5 goldinius badžus, tai iš bedos, kartais net ir ne iš bedos, šitas žiūrėjas galės taip pat ir žaisti kamuolį, paskui papasakosiu plačiau, ką turiu omeny. O gynyboje perimeter defenses, lateral quicknesses ir steelas, defensive reboundai, nes jie prideda daugiausiai badžo taškų. Ir blokai iki tol, kol turime 9 gynybos medžius. O likę atributai bus dedami, iš tikrųjų galite juos uždėti savo nuožiūrą. Galite, kaip bent jau, pagal savo žaidimo stilių. Tai ar driving dunką galite pakelti šiek tiek, nors tai neturėtų jau daryti labai didelės įtakos. Ar tuos pačius blokus pabaigti kelti, kovo dėl šokusių kamalių. Daugiau medžių išlaužti dėja jau nebepavyks. Tačiau šitas skaičius tikrai yra pakankamas. Taigi, body shape'as vėlgi nesvarbu, dedu slide, ūgė 6-4 ir tuoj papasakosiu, kodėl, ir tai yra susiję būtent su tuo, ką sakiau, kad šis žaidėjas taip pat gali ir žaidinėti. Wingspan'as sumažinamas iki vos šiek tiek, iki 79,7, taigi kad ball handle liktų 77, ir šiuo atveju, kaip ir minėjau, kadangi buildas labiau orientuotas į reką ar pramą, tai ypač pramę, kiekviena komanda turi PFP'ą, kuris turi Floor General Badge Hall of Fame'inį. Tai reiškia, kad kiekvienas jūsų polimo atributas padidėja 4 vienetais. Tai šiuo atveju ball handlas nuo 77 jau pakiltų iki 81, ir kadangi pramę visi žaidžia dažniausiai private matchupus, ir dėl jų po private matchupų nemažėja overallas, tai žmonės turi užsikėlę savo 99,9 žaidėjus, tai kas reiškia, kad turi dar papildomus 5 atributus visur. Tai kaip ir minėjau, yra papildomi 4 atributai nuo
Floor General badge'o ir dar papildomi 5 nuo overall'o. Tai reiškia, kad turite 86 ball handle'o ir virš 90, taip, tiksliau 90 speed'o ir 93 acceleration'o, tai reiškia, kad gaunate ir tier 3 dribblus ir galite speed boost'inti. Taigi, kol nesate atšalęs bent jau ir jeigu pradėjote rungtynės ne nuo klaidos ir turite užsikėlę bent truputį takeover'o, tai galite speed boost'inti ir galite iš tikrųjų drąsiai net ir įžaidinėti kamuolį. O šiaip vis tiek shooting guardas yra tokia ramesnė pozicija, toks žiūrėjas, kuriam daugiau tenka stovėti ir laukti kamalio, ir tik atakos pabaigoje, jeigu jau visa likusi komanda stringa, tai atakos pabaigoje jis yra labiau toks užpuolantis, bandantis atsidengti, kad galėtų išsimesti, todėl jam reikia būtent tokio didelio shootingo ir tokio didelio shootingo badžių skaičiaus. Taigi, takeover, žinoma, renkamės sharpshooterą ir, kaip matote, gaunam sharpshooting facilitator. Taigi, badžiai, finishingo badžas yra tik vienas. Kaip ir minėjau, po krepšinio labai seksis kažką tai padaryti ir nereikia labai to tikėtis. Tai iš tikrųjų galima tiesiog užsidėti ir relentless finisherį vien tam, kad jeigu kartais pasitaikytų progą mesti iš pakrepšio, kad atsiras kažkoks mažas kontaktas ir turėtumėte didesnę galimybę pataikyti. 30 shooting badge. Tai pradėkime nuo svarbiausio, tai yra nuo quick draw, hot zone hunterio, range extenderio, taip pat dead eyes ir green machine, visi šie, čia netyčia, visi šie yra hall of fame'iniai būtinai, ir toliau lieka 10 atributų. Taigi paskutiniai 10 atributų yra tokie kaip ir, pavadinkim, diskutuotini, nes iš tiesų nuo čia kiekvienas gali rinktis šiek tiek pagal save, tačiau yra steady shooterio badžas, kuris iš pradžių iš jo buvo labai juokiamasi ir visi sakė, kad jį naudos tik tie, kurie nemoka mesti, kurie nemoka išsimesti laisvi, kurie nemoka atsidengti, tačiau kuo toliau, tuo daugiau žmonių naudoja šitą badžą ir aš su šiuo buildu jį taip pat dėčiau sen Hall of Fame'ą vien dėl to, kad turite 99 tritašką. Ir kaip veikia šitas badžas? Tai jeigu metate laisvi, tai šitas badžas pamažina tikimybę, kad pataikysit, o jeigu jūs kontestina, jeigu jūs kažkas dengia, tai tada padidina tikimybę, kad pataikysit kontestintą metimą. Tai tikrai mačiau ne vieną, ne 10, jau turbūt ne 100 klipų, kur žmonės pataiko 100% kontestą ir išmeta į žalę vien tik dėl šito badžo. Tai tikrai turint 99 tritaškio ir šitiek laisvų badžo atributų galite jį užsidėti. Toliau lieka paskutiniai 6 upgrade'ai. Taigi jie tikrai jau bus pagal kiekvieno žaidimo stilių, ar tai bus difficult shot'ai, kam jų reikia, ar tireless shooteris, ar tas pats catch and shoot'as. Corner specialist'o, manau, nereikia, nes labai labai yra tai pasitaikius tokia proga, kad atsidursite kampe, ypač praėme, nes kampai dažniausiai būna užimti, todėl ten tiesiog nėra prasmės bėgti. Tai šiuo atveju vien tam, kad ypač rungtynių gale galėtumėte išsimesti po to, kai išsideksinat ir atsidengėt, tai šitas badžas tikrai, tikrai praverstų ir difficult shot'us vėlgi užsidėčiau, bet tai čia, kaip ir minėjau, yra jau toks labiau mano asmeninis pasirinkimas, o kiekvienas labiau dėkitės pagal save. Toliau blimeikingo badžai, tai yra turbūt jau ne pirmą žiūrit mano video ir kaip ir visur yra 5 pagrindiniai blimeikingo badžai, kurių tiesiog reikia labiausiai. Taigi čianai net nekyla abejonės, ką reikia dėtis. Ir tai yra Dimeris, Handles for Days, Quick Stepas ir Needle Threaders. Vietoj Needle Threaderio, jeigu žaidžiat parke, pavyzdžiui, galite užsidėti Rankle Breakerį, nors nemanau, kad labai daug čiurnų pavyks joms sulaužyti. Ir galiausiai lieka 9 defenso badžai, tai greičiausiai šiuo atveju, žaidžiant tą patį praėjimą, tai irgi tektų dengti hashą, tai yra ne pointgardą, o kitą 45 laipsnių kampą, negu kad žaidžia pointgardas, tai dažniausiai ten irgi būna arba sharpshooteris, arba kitas pointgardas, tai klemsai, intimidatorius ir manyčiau, kad labai gerai būtų šiuo atveju užsidėti ir pick dodger, nes dažnai galite atsidurti tiesiog toje situacijoje, kur dengiate tą antrą įžaidėją ir
centras ateina padėti jam atsidengti, statydamas užtvaras, tai pikdodžeris šiuo atveju tikrai jum padės. Netgi sakyčiau, galite nusimti intimidator, užsidėti interceptorių dėl viso pikto, nes šitas beržas yra vienas labiau sulūžusių šitam žaidime, tai jis taipogi labai jums padėtų. Tai tiek apie šį buildą. Dar kartą milijonas dėkui visiems už paramą ir už palaikymą. Ir nepamirškite rašyti komentarus, kokių buildų norėtumėte pamatyti ateityje, ar norite kažkokio kitokio koncepto, nes man tikrai įdomi yra ir jūsų nuomonė. Ir būtinai spauskit laiką, spauskit subscribe, kas dar to nepadarėt. Ir nepamirškite, kad galite beveik kiekvieną vakarą arba nesutikti Twitch'e, kur aš streaminu pramo varžybas. Tai ateikit, pabendrausim, pakalbėsim apie tikėjų ir nebūtinai. O dabar dėkui visiems uždėmesi. Ačiū, kad žiūrėjot. I'm out. Peace.